voilà, des spawns. J'ai eu le mort. Nice. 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 Nesiniai kažkas per streamą paklausiu, kodėl tu visiškai nežaidi su scoutu, absoliučiai, be, sako, net iš jis buvo taip suformuluotas komentaras, sako, štai jis niekad nemačiau su scoutu žaidžiant, sako, aš niekad nemačiau spekso su scoutu. Tai vat aš galvoju, šiandien padarysiu streamą, kai aš bandysiu daugiau pažaisti su scoutu, tiesiog realiai, eisime matchmakingo, be, ko man nusišikti yra, matchmakingo ir mes tenai žaisim normaliai, stengsimės, bet iniciatyva ir tikslas mūsų bus daugiau naudoti tą ginklą, su kurio jūs praktiškai manęs nematėt. Kai kurie iš jūsų bent jau taip teigėt. Dabar deathmatch'o noriu nulėkt. Biškį prasišaudysiu. Keista, kažkaip nesinori daryti tokių challenge'ų tuo tarpu matchmaking'e, tai man visai negaila. Gerai, kur čia rifle? Aš net nežinau, kur perkasi scoutas. Tai va, scoutas yra beje žinomas dėl to, kad tu gali su juo judėti. Jis praktiškai nežinau, kiek nuo peilio atsilieka, bet tu gali judėti. Ir tu gali labai greitai taikytis. Gali nuo scope'ų gan daug pataikyti. Ir tikrai yra daug bairių su šiuo ginklu. Jau žmonės prisijungė. Kanalo remėjas, nesenim, negali pasivadinti kanalo remėjas ir ateit žaisti. Ok, važiuojam. Vis dar laukiu trade'o iš CS Money. O, ok, viso, atsiunti, hebra. Atsiunti trade'ą. Turėsim ir naują scout'ą. Ir štai scout'as, kurį šiandien naudosim. Viso, imsim pirmą silkį. Hebra, ateina. Ai, tai čia dar kažkas irgi prie challenge'o jungiasi. Kažkas atvarkėtis irgi su scout'u žais. Žiūrėkit, jau ima kilus. Leid. Viskas, pirmas kilas su scoutu. Turbūt reikia. Va, taip, jeigu tokių pataikysit. Tiesiog reikia, tada einam. Tai spawnas. Žiūrė vienu. Nice. Viskas. Šauktukas, klip. Viskas. Važiuojam, užsivedėm, kebra. Auda, karoj. Stairs. Tagintas stairs. Smokinu CT, smokinu CT. Dar vienas, dar vienas. Stairs, man atrodo. Pizdėts, nu. Jūs jo kaujas! Antės per ugnį bėga ir dar ugnį nušauna. Papušti. Enderis gali būt. Smokinu koniką. Yra B1. Dar bus underį, man atrodo. Viskas. Surendino, kebra. Jisai. Nice. What? Prieš ką mes žaidėm? What? Nu. Ką? Jo, jo. Normalus game'as. Jis buvo globalas. Attacked him, attacked him. Lema, scoutas mano toj mėgstamiausias ginklas taps. Mes gavom casho CT pusę, aš galiu tikrai labai neblogai atžaisti. BVP. Nu, gynyboje. Va taip vakaročiai, va sakau, labai solidžiai galiu atžaisti. One boosting, boosting mid. Kodėl geltona žaidžia tik su dyglu? Lemba. I go squeaky, be careful. Two back. Eclair. O ne, nepalik Karnovskio. Yes, good job. GG. Ai, su gicai. Yes. Toks biškiai. Tukas klip. Tuos klip 10 kokį hebra, nepersitingi. Tukas klip. Šiaukliukas klip. Užsėdėtis dar į pisą. Ok. Sai įdomesnį dienelį. GG, guys. Lithuanian friends. Lithuanian. Jau išsiaiškino. Well played. Jo, ranko padėję negavau, nors mano statistika yra nesveika.
Tai va, nežinau ką darysiu su šitu skautų legendiniu, gal kokį name tagą jam uždėti. Ir gal reikės atiduoti jum ar kažką, nes nežinau, žmonės sako, tai tu dažniau žaisi su skautų. Gal rimtai reiktų dažniau žaisti, čia kažkokia neįtikėtina sėkmė, neįtikėtinas žaidimas. Tai vat ką galiu pasakyti, Hebra. Jo, vienas sėkmingiausių mano random challenge'ų. Nes, pavyzdžiui, mes Danger Zone'ą darėm. Tai Danger Zone'ą aš vieną game'ą laimėjau ir tipo ten, ne. Ką mes darėm? Mes kada darom Face-to challenge'ą visą mėnesį, aš iki pirmo lygio nukritau. Bandžiau pasikelt globalą, nukritau nuo lemo. Čia toks pirmas challenge'as, kur tipo pretty nice. Tipo, paėjo challenge'as.